krepšinį aš mėgstu, kaip ir kiekvienas lietuvis tikriausiai, todėl esu nebejingas ir visada, kai žaidžia CSKA, visada dažnai ateinu pažiūrėti, o to labiau, kai pasitaikė proga tokia, kai ir Žalgiris rungtyniauja Maskvoje, todėl dvigubą laimę pamatyti ir lietuvius, pamatyti komandą, už kurią aš sergu. Jūs čia sen buvęs, tai kaip ir jau savos visur, kviečia interviu duoti visą kitą ir myli jūs čia labai Maskvoje. Tai jau už ką labiau sergas, už Žalgirį ar CSKA dabar? Na, sunku pasakyti, nes kurioj pusėje yra mano simpatijos, vis dėlto jau ne pirmus metus sergu už Ramūną Šiškauską, todėl tikriausiai labiau galbūt palaikau CSKA ir šiaip esu iš Vilniaus, todėl, kaip sakoma, Lietuvos rytas ir Žalgiris yra tokie kaip ir priešai, bet vis dėlto palaikau rytą ir palaikau CSKA komandai, kurie žaidžia Ramūną Šiškauską. O su Ramūnu gal ar su kitais Rusijai Maskvoje žaidžiančias krepšininkais Jevgūnui, Javtoku palaiko santykius? Na, nelabai gaunasi palaikyti, kadangi grafikai, jų grafikai mūsų susikerta ir nelabai atsiranda to laiko pabūti, todėl labai gaila, bet tokia sportininko dalia kaita. Nu ką, sėkmės rungtynėse su Stankevičiaus komanda.